Ну, no, прошам, вірю, попрошу лужманом, ну, перекид парнячки. Бачу, реки, ти стави, я вам вибирай ту бельвену по давоноки. Та, а вата з крещення з гімтадіні шінді кіпки. Але ти бнорі. Ти, сука, по давоноям вену, ну, піням кріоном. Прошам, шмок, коня, спалікі двіра, чистейкіс папінь. Ne, tai mes pasaugosime. Čia pasaugosime. Va, galite ateit pasiburt, pažiūrėkit kokių, ne kompiuteris čia. Labai baisu. Tokis garsis iškausas. Ir būtų arkės. Kurį reikia saugoti po žemę. Saga, toks lobis, kurį reikia saugoti po žemę. Kas tokia? Uošė. Brrku, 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 brrku. Ran, ran, brrku, brrku. Kelkite, tai kelkite, kelkite. Kelkite, apsipjausti slikšti visokį tokius. Bus akių ten visą kitą, mūsų va tokie va dalykėlį gal. Nes kur nereikalinga tom nuėmo, kur reikalinga pasis. Va čia va lašininis. A čia prie veido tai. A va čia va kanapinis. O čia jums tinka va. Ir šiandien savę progą jūs visus nori pakviesti vakarienės. Štai jį.